sveiki atvykę į Marijampolę. Šiandien čia netrukus prasidės jau paskutinės 32-ojo turo rungtynės, kuriuose Marijampolė Sūduva priims Vilniaus rajono Transinvest komandą. Jaunimo rinktinėse ir tikrai žaidė pakankamai žinomose būtent Balkanų klubuose. Čia, oi, žaidimas būtų stabdytas, Losonas kol kas nekyla nuo vėjos. O čia šansas. Labai pavojinga proga. O čia Uzočiukvų, jo reidas į baudos aikštelę, Uzočiukvų pats atlieka. Na. Prarado kamuolį. Oi, kokia klaida ir Burba muša įvartį. Nuošalė visgi yra pakelta. Aišku, tokie epizodai komandos gerbėjams patinka, tačiau reikia ties čia neužmigti. Novikovas, labai geras perdavimas. Ir gal čia ir Zinkevičius komanda išgelbėjo nuo įvarčio, nes čia labai geras buvo ir Devinso, dabar ir Novikovo perdavimas. Nuošalės nebuvo. Ir turbūt taip, jeigu ne Zinkevičius, Čidera, Henry Nuoga pasiūstų kamuolį į tuščius vartus. Plius tiek, kiek pridės teisėjai, čia Henris Envoga, dešinę koją smugiuoja į čia ataka tęsiasi ir toliau. Burba, kulniuku, Steve'ui Lawsonui, čia smūgis ir Čupičius. Marijampolės Sūduvos komandoje, Čekov Basai, kraštą tam pačiam Burdzilauskui, šis baudos aikštelėje, klaidinami judesiai, guldo varžovą, atlieka smūgį. Štai jisai išmuždamas kamuolį už galinės linijos, taigi kampinis keliamas, rikošetai, Zotko ir... Vėl Šveikauskas. Taip, kad kamuolys gal nebuvo pilnai ant linijos, bet gal čia tik man pasirodė. Čia šansas ir Čupičius. Baudos aikštelėje kamuolys, čia Duenį, jo smūgis. Bent kuriam laikui. Geras perdavimas. Burdzilauskas, Beto Horė irgi gynasi. Geras perdavimas ir nepasiekė kamuolio Soldovnikovas. Jo apeliacija Ernesta Burdzilauska, kad atliktų perdavimą kiek žemiau, bet manau, ten Ernestas ką galėjo tą padarė toje situacijoje, nes Ohori gynyba irgi buvo tokia visai nebloga. Neiškovojo. Tolimas Losono perdavimas, Kraminas, geras atmetimas, smūgis ir šalia vartus prie kamuolys. Tai reiškia, kad komandos išsiskiria taikiai 0-0, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.